Gerą vakarą, sveiki atvykę į Utemą, jūsų dėmesio į Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės grupių turnyro rungtynės. Žygimantas Skučas. Randa Taylorą. Šis turėjo akimirką prisitaikyti, kamuolys skrodžia tinkle. Nėra progos atlikti metimo Aibiai. Kol kas jis su dviem taškais, dabar su keturiais. Kamuolys tiesiog skrodžia tinkle. Ekipas skiria 10 taškų. Antoninas iš toli yra antrasis tikslus. Utenos vyksta kiek kitaip. Alinskas stapteli. Papildomas judesys ir taškai nuo lentos. 5 sekundės atakai. Paliukėnas. Simestas kamuolys, jo perdavimas ir Hopkinsas. 5 sekundės atakai, žais Kolinsas pats. Visgi ieško atakos tesinių. Puikus aikštės matymas. Trečioji komandinė Mažeikiams. 2 taškai ir pražanga. Pažvelgęs. Rinkė dar vieną klaidą. Ir taškai greitajame polime. Labai iki galo. Priekį rūksta Valinska. Šarūnas Peniušis iš viršaus. Gauna blokas Kučas nuo Briunkės. Visgi ataka nesibaigia iki galo iš viršaus. Rajanas. Nusimetas tas kamuolys. 2 taškai yra įskaityti. Kolinsas. Bent jau tai nusako jo kūno kalba. Nieko netikėto. 3 taškai ir dar. Pranešas. Valdas Šaulys iš toli yra. Keuras taškus šiandien surinko. Bet jam būnant aikštėje komanda turi minus 16. Evaldas Šaulys. 16 sekundžių turi svečiai. Jomantas Jacevičiui. Šis iš kampo yra antrasis tritaškis iš eilės. Aivi ginasi, jis turi 4 pražangas, o čia lengvi taškai iš po krepšio. Lieka laisvas. Tačiau to neužtenka. Kolinsas. Vyksta čia aukštaitijoje. Šaulys. Pataiko. Pavyksta pataikyti. Kamuolį Smitas. Veiksmas arčiau krepšio. Yra. Ar lyginti rezultatą, ar bandyti laimėti. Kolinsas iš toli. 3 taškai. Čionsi Kolinsas. Smitas. Jis meta iš toli, nepataiko. Metimas po laiko. Bet arbitrai rodo viskas. Tai yra pabaiga. Aidi finalinė rungtynių sirena. Tiesiog neįtikėtina.